I'm good to go. I'm good to go. Whoa! Помню, как Сакуга даже напугал нас. Сакуга напугал нас уж. Парня вакар. Taigi, sveiki, čia Fuchs ir pasimatome šiandien mes žytyrų plėjim, nor pasimatome šiandien mes vėlgi su Jozu. Tai matys, taigi, mums sveikis šiandien su Begėdžiu ir Tomuksu. O dabar nieko nelaukiam, paspaudžiam ančių video laiką, paspaudžiam subscribe mygtuką, surinkam 2000 laikų, kad išvystame daugiau tokių video, komentuojam žodį dovanos, kad jūsų komentaras patektų į sekantį video, kaip ir šie žmonės praeitą video komentavę žodį atostogus. Tai nieko nelaukiam ir važiuojam tiesiai į video. Neba.com. Geriausia žaidimų parduotuvė su žemiausiamis kainomis. Neboje galite įsigyti ne tik žaidimų ir jų papildymų, bet galite ir parduoti savo nebenaudojamų žaidimų diskus, konsolės, klaviatūros, pelytės ir visą kitą gaming techniką, o kad gaudyti geresnių žaidimų dealus būtų lengviau, nuo šiol galėsite rasti ir Enables programėlę, kurią galite atsiųsti per Google Play arba App Store. Tokiu būdu galėsite greičiau ir patogiau surasti gerų žaidimų pasiūlymus, patogiau parduoti arba pirkti fizinius žaidimus konsolės ir jų priedus, tad nieko nelauk ir parduok ir gauk už savo pirmąjį pardavimą net 5 eurus. Nuorodos į Enable bus video aprašyme. Negerai. Žodžiu, bandysim sukti čia. Nesivaldo šitas šūdas. Kai reikia labai atsargiai lietai važiuoti stengtis, nes kurim šitą maštas jis lysta, kai nežinau, kai karmė ledo. Tragedija. Šitą. Kai mums reikia kitų nelį nuvažiuoti, Dabar užblokuotume gal kelią kažkaip ir bandytume pabėgti. Kai čia reikia sukti, staigus posūkis čia. Ai, tai išblokavo. Mums reikia kažkaip nuvaryti iki vandens, bliam, bet per šaltą jaučiu vandenį, būtų nėra dabar. Oh shit. Holy shit. Oi. Arba kaip mėto. Oi. Kai čia praėjom. Aš turiu visą vibraciją, aš vibraciją daręs. Jei nepasikėti dažinę, aš viską gidžiu, kai išneka. Amsi. Nedaryk nieko. Amsi. Viskas. Amsi. Pašauk. Amsi. Nežiūrėsiu, amsi. Nepaės. Tu matys papūgą žiemą? Amsi, čia. Papūgą žiemą matės? Padėsi man išėjai. Ok. Aš labai norėjau pasakyti, kad aš galiuos dėl visą, ką padariau. Prižiūrėjau. Ir manau, kad galbūt vis dar būtų laikas ištaisyti savo klaidas. Kas bus? Matai, kad gyvas iš čia tikriausiai nebeišėjusi. Ne, su tam tai išėjusiu. Vis tiek, žiūrėkiu. Kiek mūsų, kiek tavęs yra. Amsi, bet aš turiu tave, taip? Ne, tu turi mane, taip turi. Ok, Amsi, sukis. Nu, galima. Pažiūrėk. Ne. Ne, Amsi, stuk, Amsi. Ne, pažiūrėk. Amsi, stuk. Nu, galima. Nori magijos triuk. Nenori magijos triuk. Kokį magijos triuk išneki? Aš apie magiją, apie magiją yra draugystę. Draugystė. Amsi, nusuk. Ir tu esi mano... Leis pabaigti man. Nu, sakyk. Galimai paskutinė proga, kuomet aš tau kažką tokio sakau. Kaip supras paskutinė proga? Kad tikras mano... Aš nežinau, kad tu mane nušaus. Tu esi mano tikras draugas. Kokio aš dar gyvenime nesu turėjęs. Bet jeigu tu mane nušausi, galimai bus pabaiga. Gerai, Amsi, kai nebūtų pabaigos, eik su mane. Eik su mane, Amsi, aš tai išgelbėsiu. Puvalė atbulino, eik. Riera. Ne. Eisi su manim. Eisiu. Žiūrėk. Tai jau pasaulio kraštą. Einam, Amsi, ateik į viršų. Einam. Po valiai, Amsi. Amsi. Einam. Lauktau. Einam, Amsi. Kriminalinė policija, nekas į viršų. O, už kągi? Sakiau, kad anksčiau ar vėliau pagavau. Taigi nieko nepadariau. Aha, jūs galėsite teisme taip kalbėti. Lauk, aš jam nemsi kokį nesmanau. Tai gal dabar draugiškai susikirstum jau, ne? Dabar alaus draugiškai. Tai va, prižadėjo man alaus, tai dabar turėsiu daug tą alaus. Tu prižadėjo man alaus. A tai prižadėjo? Tai okei. Žiūrėk, sugalvau, atrakinat, nuėnu paimti alaus ir grįžtu čia, į tą pačią vietą. Padarom taip. Tu per vieną dieną sugebėjai nušauti vieną kolegą, pagrobti dvi kolegas. Nutaikyt, ne. Sugebėjai sužaloti vieną kolegą nušauti, apgadinti tarnybinę transportą priemonę, pagrobti du pareigūnus. Kur 10 tūkstančių susigūrėjai? Pasakysiu, jeigu paleisit. Pagažinį logičią. Blėt. Žiūrėk, tai aš Algiui einu nupirkti alaus
ir tada tu ateisi. Arba žiūrėk, ne. Ne, elgis pasivalinus. Dar kol nėra aštuonių, aš jau paimsiu. Kad jau aštuonius. Jūs nesėkit iš paskos, aš to grįšiu. Kad jau devynios, kakui nėra aštuonius. Da, aš žinau, kur, ne, palauk, aštuonių laus nupirksiu, ateisiu. Kad jau devynios, Juozai. Palaukit, aš einu laus nupirkti. Juozai, jau devynios, kokį tu alų pirksi? Duokit man 3 minutės. Jau devynios, kokį tu alų pirksi? Kur... Okei, jis greitesnis už mane. Jis greitesnis už mane. Fuuuuk. Pavyks, Nu, ir kokį alų jau pirk čia darėjai. Nebuvo vargai prisidirbt. Ką teik juos už tai? Ne, sakykai lotas. Paim kalgį alų man iš nugaros. Tik neturi to alaus. Kaip tai neturi? Iš kur tu čia gavai? Taigi turėjau, tai sakiau, kad aš tau duosiu alaus. Sakė, važiuosim pirkti. Nu tai va, aš tau daviau, aš čia ne, aš sakiau, kad bėgo alaus paim, taigi nu. Imk kalgį alaus. Dėkui, atsisakysiu, čia praimtas kažkoks. Taigi nelabai. Kad labai žinok, prantas buteliukas jau to alaus tavo čia. Taigi aš sakiau, aš tiesiog alaus ant paimtų. Tai kad buteliuks prantas jau. Iš kur tu čia paimė, iš krumo tavo? Iš šito, iš striukės. Pradėjo bėgti ir alus išlindo iš kažkur. Žinok, tas prastai pažįstat juos, jeigu nežinok, kad jis alaus turi ir tikrai ne vieną bakį. Pačiupik mano subinę, aš tau sakau, turėsiu dar vieną. Žiūrėk, kas pirmas iki nuovados? Gerai, viskas, jau baigiu. Šį video remia Zap Hosting. Zap Hosting teikia pigias bei kokybiškas serverio hostingo paslaugos. Čia galite rinktis daugiau nei 100 žaidimo hostingo, ar tai būtų Minecraft ar 5M platforma. Taip pat verta paminėti, kad tai yra oficialus 5M partneris. Tad jei norite susikurti savo roleplay projektą, galite tai padaryti čia. Jeigu kils klausimų, Zap Hosting turi keurą parą veikiančią pagalbą, kuri jums padės su bet kokiais klausimais. Taip pat savo užsakyme panaudokite kodą FUKSERIS, kad gautumėte 20% nuolaidą. Visos nuolaidos bus video aprašyme. Padėk man blogą labai. Žinok, man yra važiavimų į policijos departamentą fobija. Čia jaučiu, negaliu ten važiuot. Jo, bet tas su kamufležą tai gerai padarė, aš net ten mačiau asmeniškai jo. Gerai parguldi. Privažiuok, Ksenija. Privažiuok. Man blogą, padėkit man asmos priepulis. Aš lipu iš tos man... Kesa, dink kur? Aš nemaniau, kad tai paės. Iš turės būdą kaip pabėgti. Aš va dėl to ir bijau. Jei, jeigu nepaleisit, reiškia jūsų mamų nemylit. O tu juos, kaip ten iš mašinos išlipu? Na taip. Kodėl tu nesurakintas? Pramaino, margiu kariozai. Neieško santykių rimtų. Neieško santykių rimtų. Aš sakau, Algis kažkoks vienos nakties nuotykis yra. Juozai, vieną naktį paėdėjai, kitą naktį pašluoji, vieną naktį vėl paėdėjai, ne? Tu šluosi, aš tau sakau. Žinau, kur eit nereikia man pasakot. Juozai. Jau atmintinai, ne? Jė, tai man antrą kaip pamiršai žodėjau. Dabar atrakingas nemokėsiu eit kitaip. Nes man rankos... Juozai eina arba gausi iš tazį. Mokiai. Į tardymo kambariuką tave įvesim. Bet žiūrėkit, nenorite anksčiau darbo baigti šiandien. Tipo, geidžiau baigsim, greičiau išeisim. Einam į izoliatorių. Na čia einai. Kas čia bus? Tai trakinsite mažą mūnį. Pala, apieškos iš toje geriai. A, apieškok, turiu pistoletą. Eikit, kad paskuosite. Tai paskui duos. Ei, tamsiams, tu krypas. Iš kur tazeris pas... Eik tu savo kirkulko. Ne tavo reikalas, ne tavo reikalas. Iš kur jis alaus gavo? Ne, tu veišt. Ku? Negerk. Ar taip reikėjau, kai būčiau atidavęs, aš tau tau. Atsiduok. Intuksėtas, tai paim. Juozai, nežai su manim. Gerai, sėsti. What the fuck? Kai jau karočiai tas elektrošų. Kai čia buvo apsio. Aš nežinau, čia man atrodo, jie ir kažkur elektro... What? Jie kažkur jie elektro sukrit. Aš... Ai, tu... Tu tarkyk... Ei, ten tėliau biš už langą, alio. Ai, na, kas čia tu šūdas? Vat ją turiu. Prašau atsisėsti. Nu pasakyk, ką padarė šiandien. Gerai, Juozai. Ką veiki 11 valandą?
Atsės, prašau. Aš tavęs klausiu, tu pasėskis, tu mažo šūdė. Ir aš tavęs klausiu klausimų, tu man atsakysi klausimus, patai? Sėsakau. Gerai. Bai. Tikiuos, supranti, už ką buvai suimtas. Ne, nu tu, supranti. Už tą visą žalą, už tuos radiatorius, tai aš parašysiu pareiškimą tau. Taip, esi kaltinamas dviejų pareigūnų gyvybę pasikė... Alio. Doktor Fona. Atidu. Esi kaltinamas dviejų kolegų pasikėsinimą. Nepadariau. Gyvybę. Toliau pareigūnų transporto priemonės. Subaladojimą. Bėgimą nuo pareigūnų. Ar turi kažką į tai pasakyti papildomai? Jau. Sakyk. Nepadariau. Manęs nebūtin, aš žodžiu nieko neatsinu. Jeigu kaltinsi, kaltink kalb. Planas toks, kažkas varat. Agresyviai. Šnekat. Okei, okay, mane tardys dabar, aišku, blogas, geras policininkas. Čia yra dabar Elgis. Žiūrėk, neturiu banano. Kuom galiu pagrasyti, tai yra, kad sukišite tavo snukį radiatorių. Čia negalima taip. Geras faras, blogas faras, ne, būsim. Ne, badi kitą taktiką, Zeini. Aš būsiu žydras faras. Nu dabar žiūrėk, kalbi, arba tavo galva eina į radiatorių. A, ne, pareigūnė ar bazaras. Bazaras. Okei, okay, tai ten buvo Petras, Antanas. Atsimini, kai man koja pervažiuoja, nori aš tau dabar koja pervažiuoja. Trenkiam per koją. Iš banano. Ačiū, tu Elgi. Tai, kad ten oro sėdi. Nu, ant palauk, pastaisysiu tada aš. Tik ant vieno žando sėdės. Ant žando? Tu na... Bandymas bėgti. Ale mane įsisaka iš jūsų. Kodėl grabiai pareigūnų sodė? Kurį čia kartą? Bet mane, kodėl pagrobė? Tai ką man reikėjau daryti? Tai aš tai tik norėjau įsitikinti, kad tau viskas gerai, tavo nepagrobė. Viskas gerai. Kiek tu pala pareigūnų pagrobėjai? Vienas, ką nori žinau dabar iš manęs? Kol tu bėjai radiatorius? Mane mamą radiatorių muždavo anksčiau. Muždavo? Kaip tu taip paimdavo radiatorių, tu man paaiškiai? Už plaukų? Kai žodžiu, kai man buvo 8, mane paimdavo už ūsų ir trenkdavo radiatorių. Tai ką prisidirbai? Ką prisidirbau? Pavogo pareigūną. 8 metų. Jo. Gerai, tai aš matau, čia nesutarsim Juozus, tam visiškai. Tiesiog važiuojam, du tarnybiniai automobiliai. Jūs prižiūrėkite, čia manęs neužmuštų. Taigi jam su tu man draugus. Juozai pats sės gražiuoji. Okei. Okay. Aliu. Juozai sakai, kad nepagaunamas esi. Nu, tai atsiprašau. Melavai man. Jo, o tai klausykit, galiu batalus ir iš bus kaip padirbsim dar. Ok, prisirapu, kad atsitraukiu ir iš tų kart laikau kumštį ir bandysiu pasmauk šitą valą. Viskas. Klausyk, galiu. Kolega, pasmaugiu. Kur to pastaletas yra, kur to pastaletas yra? Neturiu. Kaip tai neturi? Aš jį pasmauksiu. Tazerį turiu. Aš jį pasmauksiu. Kolegas, pistoleto prašo. Aš įsitrauksiu iš mašinos. Aš neturiu pistoleto, tu atėmė. O tai ką jis dar to smaugia? Jo, su kažkokiu raišteliu iš kažkur paruovė. Okei, okay. Einam. Paleisk kaklą. Amsi, aš tavo pasmauksiu dar labiau. Paleisk kaklą. Pistoletas kur tavo, klausiu. Sakau, neturiu. Kaip tai neturi? Tazerį žalę turiu, nori? Duk tazerį. Atsargiai, eik ties. Viskas pasiduot. Viskas. Sakingi, tai šiandien jis iškaip sirtazinti susis. Viskas, kelių rankas. Atsidariau duris, eik į vidų. Tai buvo atrakinti galį. Tai atrakysiu, aš jį viską padarys kalėjimo sargiai vienas. Gerai. Tai eik pro duris. Laimingai, Juozai. Laimingai, Elgi. Susitiksim paskui. Būtinai, alaus. Alaus, jo, alaus. Bet alaus be pagrabė. Okei, okay, gavom viešųjų, biškį normaliai, 2-5. Pamarysim, kaip sakom, šluot. Bet jo, buvo visai nice, manau, skaičiu, buvo visai įdomu. Maladies pareigūnai, kad sutiko su roleplayim. Tai jo, ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi jums patiko, paspauskite laiką, nepagailėkit. Noriu daugiau tokių video, prenumeruokit kanalą ir pasimatysim kitą kartą. Dabar sakau jums, ate.